Žiauri tikrovė. Kągi, kaip ir įprasta, vėl penktadienis, pulso eteryje nuo 11 valandos žiūri tikrovė ir kartu su manimi įprasta tau tapo ir įprasta, kad laida daugiau veda ir apskritai įdomius faktus pasako Aivaras Liulykas. Sveikas gyvas, Aivarai. Labas, Erikai, labas klausytojai, labas ta baltoji nykštukė tampanti milžinė po praeitos laidos. Aš tikiuosi daug ką kas permastė ir to šviesos, sakykime, saulės šviesos aplinkui kiekviename bus daugiau. Nežiūrint, kad mažėja jos dabar, tai turėtų didėti kiekviename žmoguje. Jo rudo visgi žema ateina. Praėjusią laidą ypatingai intrigavai apie tai, ką kalbėsime šiandien. Iš tikrųjų, na, istorijos vadovėliai tokių dalykų nerašo. Tai gal pradedam, nieko nedelsdami, nes turėtų būti įdomu tikrai visą valandą kartu su mumis. Taip, šiandien paliesim turbūt vieną iš įdomiausių, keisčiausiai ir mažiausiai tyrinėtą visgi įvykį. Tai yra Kęstučio tapimas Lietuvos didžiojų kunigaikščių, Jogailas tapimas Lietuvos didžiojų kunigaikščių mirus Algirdui, Vytauto pabėgimas pas kryžiuočius ir po to sekęs krikštas. Mano supratimu, tai yra visiškai neatsiejami įvykiai, kurie, galima sakyti, ir sunaikino Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, arba jinai, nu, sakykime, galbūt transformavosi, mutavo taip, kaip galbūt kalbėsime dar už kokių 5 laidų apie Gedimino tapimą didžiojų kunigaikščių Lietuvos ir Rusijos caru. Ir galbūt tam to laikotarpiu buvo padėtas pagrindai jau, kad tie Algirdo Kęstučio vaikų santykiai ir pokyčiai įvyktų, nes tam, kad tikri pokyčiai įvyktų, maždaug reikia 3 kartų. Ir panašu, kad taip tai buvo sudėliota Gedimino pradžioje valdymo, tai yra Lizdeikos, bent jau toks jo vardas išliko, kaip žinių, viena iš vyriausiųjų žinių. Nuo kurio žinių luomas pasitraukia greičiausiai savanoriškai ir palieka tik tai karininkų luomą, karių luomą, šatrijų. Ir nuo to ir pradėsime, nuo Algirdo ir Kęstučio. Algirdas gimė 1296 metais, spėjama vasario 11, o mirė 1377 metais, gegužės 24. Ir tai buvo Lietuvos didysis kunigaikštis. Bet rezidavo, buvo jisai, gyveno Vitebske. Jau visą laiką. Tik tai Lietuvoje spėjama, Lietuvos etnografinėse žemėse, taip pavadinkim. Lietuvos buvo palaidotas pagal senosius papročius. Jisai Gedimino sūnus, buvo 2 kartus vedęs, arba turėjo 2 žmonas, o gal net ir 3. Pagal tai, kai buvo įprasta tradiciniai lietuvių visuomeniai tuo metu. Turėjo kelias dukteris ir 6-7 sūnus, iš kurių žinomiausiai yra Jogaila, Skirgaila ir Švitrigaila. Kęstutis gimė 1297 metais, vienareis metais jaunesnis, ir mirė 1382 metais rūpiučio 15, buvo nužudytas Krievos pilyje, tai pragyveno Algirdą dar 5 metus. Buvo LDK bendravaldis, lotyniškai, graikiškai submonarchas. Ir trumpą laiką buvo Lietuvos didysis kunigaikštis, tai nuo 1381 iki 1382 metų. Gedimino sūnus taip pat, Vytauto ir tokių žinomesni vaikai yra Vytautas ir Žygimantas. Iki buvo pagrindinės jo žemės, kuriuose jisai tvarkėsi, buvo Gardina, Palenkė visa, Žemaitija, skaitant Trakai. Tai ta, sakykime, lotyniškai pagoniškoji dalis, lietuviškai sarmatiškoji dalis, Algirdas, latiniškai ortodoksiškoji dalis, arba dar kitaip tariant pravoslaviškoji dalį mes matome. Ir šiek tiek dar paminėsiu Birutę, kad nepamirščiau po to, kuri irgi manoma mirė arba panašiais metais kaip Kęstutis, tai yra 1382, arba 1389 metais, kur taip pat tikėtina, jog jinai buvo nužudyta, pagal Lietuvos metrašius buvo paskandinta prie Bresto kažkur tai ir parvežta ir palaidota Birutės kalne, pagal metrašių aprašymus. Ir dar trumpai yra išlikęs
iš to laikotarpio, vienintelio kunigaikščio prašymas, iš to iki krikščioniško laikotarpio, vadinkim, iš to, kaip vadina, neistorinio laikotarpio, ar ne, pseudo istorinio, kaip dažnai mėgsta. Jeigu šitai, ką mes kalbame, nebus pavadinta pseudo istorija, tai vadinasi, nepataikiam. Vadinasi, busim priskirti prie tradicinio, tradicinių civilizacijos reprezentatorių. Bet jeigu bus paimtas tasai gražus žodis pseudo istorija, vadinasi, pataikėm į kiaušius. Į pačią skaudžiausią šitos dirbtinai sukurtos mokymo sistemos vietą skaudžiausią. Taigi, jeigu bus tai vardinta pseudo istorija, proto istorija ar dar kažkas, viskas tvarkoj. Klausytojai, taip kad galit pastebėti, kaip viskas aplinkui vyksta. Taigi, išliko Kestučio aprašymas. Vienintelio iš LDK kunigaikščių vaizdžiai mes galime jį pažvelgti šiai dienai. Tai vat aš perskaitysiu kelias eilutes. Valgė sausus valgius, mažai megojo, buvo aukštas, sausas, akis žiburiuojančias, šviesaus veido, pliktelėjęs, žila barzda iki krūtinės, plonų lūpų. Kalbėjo nepaprastai aiškiai. Jei supykdavo, kaktoje iššokdavo gysla, o visas kūnas rodė kantrybę ir drąsybę. Yra tokio mūsų kunigaikščio aprašymas. Algirdas yra paminėta, kad nevartojo jokio alkoholio visiškai, gėrė tik tai vandenį, svaigių gėrimų nevartojo, tai be abejo ir valstybė buvo nusvaigusi tokia. Lietuvos didžioji kunigaikštystė jam valdant nebuvo nusvaigusi. Kai Algirdas su Vytauto atėjo, dar biški tokios svaigulys pamažu prasidėjo, jo tas Žečpospolitos laikotarpis, tai visiškai pijokinas tapo. Tiesioginė ta žodžio prasme ir ta žiaurė lyga mes nešiojame su savim, galbūt išklausytojai netgi turi tą lygą, tai galbūt kažkas tai išgirdė šio žodžius, galės pripažinti, kad tai yra lyga ir galbūt tai bus diena, kada jis pradės veikti. Tai aš kviečiu irgi prie blaivybės, toks kaip Lietuvos didysis kunigaikštis Algirdas buvo blaivas, tai būkime ir mes blaivi. Pagal galimybės galbūt, bet būkim. Dabar apie Algirdo žmonas, su Julijono, tai buvo Vitebsko kunigaikštytė, kuriame mieste jisai ir gyveno. Algirdas turėjo 6 sūnus, Vladimirą Kijevo kunigaikštį, Joną Žadividą, Padolios kunigaikštį, Simoną Lengvenį, Mstislavo kunigaikštį, Andrių Vingaudą, Trubačevskių, labai garsios rusų Trubačevskių giminės pradžia, Konstantinas Čartoriskių, nepaprastai garsios giminės pradininkas, Černigovo kunigaikštis, Teodoras Liubartas, Sanguškų tėvas, irgi labai garsus kunigaikščiai. Kiti penki be Jogailos, tai yra 6 iš viso, buvo pagimdyti antros žmonos, Marijos Tverės kunigaikščio dukters. Skirgaila, Švitrigaila, Kaributas, iš kurio kildina Zbaražo ir giminės pradininkas Dimitrijus, Koreco kunigaikščių pradininkas, Vygandas, Seversko ir Kernavės kunigaikštis. Kestutis turėjo 6 sūnus, Vytautą, Patriką, Tautvilą arba Teofilį, Žygimantą arba Zigmantą, Andrių Vaidotą, dar kitaip Kuprių vadinamą ir Daujotą. Ir čia aš pradėsiu visgi ne nuo 1377, ne nuo 1382 metų, kada žuvo Kestutis ir Algirdas, bet visgi pradėsiu nuo 1341 metų. Ir mes pamatysim, kaip šitos dvi datos yra glaudžiai susijęs, tiesiog holivudinis scenarius lietuviškam kinui yra tiesiog iš viso šitos istorijos nepaprastai tiesiog užtikrintas. 1341 metais miršta Gediminas. Čia turbūt kitose laidose bus apie tai. Ir Lietuvos didžioji kunigaikščių, bent jau Vilniaus valdovų, kaip Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sostinės tapo valdovų Jaunutis. Tai yra vienas iš jauniausių Gedimino sūnų. Pagal tam tikrus papročius apygas jis turėjo būti valdovas, nes jauniausias tapdavo. 1344 metais, tai yra po 4-3 metų mirties tėvui praėjus, po 3-4 metų Jaunučio valdymo, Algirdas ir Kestutis suplanavo ir įvykdė perversmą. Nušalino Jaunutį nuo valdžios,
Kestutis perleido Algirdui kaip vyriausiajam broliui visą kunigaikščio valdžią, kaip visos valstybės. Pats pasilikto savo valstybę, antrojo valstybę žmogaus, tokio Trakų, Žemaitijos kunigaikščio valdovo pozicijose. Ir mes matome, kad jų valdymo modelis, tiek Kestučio, tiek Algirdo, yra labai įdomus dvivaldystės modelis, kuris yra tapatus Spartai, tapatus Romos imperijoje vyravusiam valdymo modeliui, tapatus Kartaginoj, Pūnų imperijos dar kitaip, tapatus Dakų, tapatus Dakų ir Germanų genčių valdymo modeliui, kuris buvo kartais tai būdavo keturvaldystė, tetrarchija, o kartais tai būdavo dvivaldystė, diarchija. Tai yra dviejų valdymas. Romoje irgi tas modelis Romos imperijoje, sakykime, jau buvo taip geriausiai galbūt aprašytas, tai mažai išliko pas mus apie Germano, apie Dakų, dėl suprantamų priežasčių, prie kurių darbavosi Inkvizicija katalikų bažnyčia. Tai yra romėniški šaltiniai liko prieinami, tai yra Maksimilianas ir Diokletiano valdymo laikotarpis. Tai yra grubiai tarp apie 300 metų, 200 metų pabaigą, 300 metų pradžią. Ir matome, kad vienas būdavo vakarų, sakykime, ten Romos imperijos, kitas rytų Romos imperijos valdytojai. Ta prasme, kad tas modelis toksai buvo įprastas, bet buvo įprastas labai keista. Tik tai didelėm imperijom. Na, dar kartą įsiu. Tik tai didelėm imperijom yra matomas dvivaldystės modelis. Tai mes susidarėm su šito reiškiniu, ne su šiaip savo kaip reiškiniu, bet kaip su didelės imperijos reiškiniu jau. Ir kalbėkim apie Lietuvą, ne kaip, jeigu tarptautiškai, latiniškai įvardinti, imperiją jau. Apie duks, dukatum, apie kunigaikštystę, bet apie imperinio lygio valstybę. Nes tik tada toksai modelis tampa būtinas, privalomas ir neišvengiamas. Nustepsit, kad tas dvivaldystės modelis buvo ne tik tai su Algirdu ir su Algirdu ir Kestučiu. Mes randame šitą dvivaldystės modelį. Vytautas Jogaila. Mes randame šitą po Vytauto Švitrigailą ir Jogailą, nes Vytautas anksčiau mirė negu Jogailą. Mes matome Algirdo Kestučio. Ir dar įdomiausia, kad mes matome Vytenio ir Gedimino santykiuose, apie kuriuos mes kalbėsim tą valdymą. Tai yra nuo Vytenio laikų, tai yra nuo 1200 metų pabaigos, mes jau susidurėm ne su paprasta valstybė, bet su diarchija. Mes susidurėm su imperija, jeigu tiesioginiai tą žodžio prasme, apie ką ir bijo visi kalbėti. Ir nenori kalbėti, ir visą tai nurašoma yra pseudo istorijai, tai kad sugriauna visus iki šiol vyravusius to mažosios, sakykime, tikrovės vaizdinius, kurie buvo tiesiog standartiniai. Kad va, pastatė Akropolį ir Akropolis tapo civilizacijos centras, civilizacijos garantas. Tai šiuo atveju bažnyčia pastatė ir taip. Ne, mes susiduriam, kad sudėtingas valdymo modelis, imperinis valdymo modelis Lietuvoje jau buvo anksčiau, netgi negu buvo Algirdas su Kestučiu. Mes matome jau Gediminas ir Vytenis tame laikotarpyje. Ir kitas įdomus dalykas, kad tame toj dvi valdystėje vienas, pradedant Romos imperiją, Dakais, Germanais, mes pamatysime, kad vienas yra labiau dvasininkas, o kitas yra karys. Vienas yra vytis, o kitas yra žinys labiau. Ir dabar paimkim netgi Kestutį ir Algirdą. Algirdas gyveno Vitebske. Pats miesto pavadinimas tiesiogiai yra susiečia Vytės miestas. Ir ženklas jo yra toks pat kaip ir Lietuvos Vyčia, Vitebsko. Ir nuo ten jisai, nuo 1318 metų, kai apsistojo Vitebske, tai buvo Vyčių miestas, karių miestas. Tai Rusija iki pačiai dienai tokia karių valstybė. Ne? Tai yra šatrijų valstybė, karių valstybė. O kitas Kernavėj Trakuose. Tai yra Kestutis. Kestutis buvo tas dvasininkas. Labiau į dvasinę pusę ir už dvasingumą.
tas pats, kaip nebūtų keista, tik tai šešėliniu, tokiu negatyviniu principu persikėlė į Jogailą į Vytautą. Paimkim tą patį Žalgirio mūšį, tai pamatysim, kad Vytautas yra tas, kuris veda pulkus, o Jogaila tas, kuris meldžiasi prieš mūšį. Tai va, vienas perėmė tą dvasininko, o kitas perėmė tą kario vaidmenį. Ir šogunatas Japonijai, šogunatas, tai sakykime, buvo Japonijoje tas suirutės metas apie 1600-osius, kai jezuitai pasirodė, ten ir prasidėjo suirutė. Savo darbą jie atliko pakankamai gerai, kol jos visus ne, nu kaip pasakyti, nubaudė, panašiai kaip Brunoną. Tai yra, galvų jie neteko, atiminėdami galvas protą kitiems. Tai šogunate vienas buvo Japonijoje dvasinis vadovas ir turėjo dvasinį kažkokį tą autoritetą, o kitas buvo karinis autoritetas labiau. Ir bet tai buvo tokia dvivaldystė. Ir jeigu mes pasiimsim, pasižiūrėsim, mes atrandame, kad kadangi Lietuva tuo metu sudarė Lietuvos didžioji kunigaikštystė tuo metu Algirdo Kestučio gyvenimo pabaigoj, ta etnografinė iki Mainiškio, aš turiu omeny, iki su išlindimu iki Bresto, iki Brastos lietuviškos, tai yra nu, visa šiuolaikinė Baltarusija, grubiai sakykime, čia aš kalbu apie etnografinę Lietuvą, pamatysime, kad tai daly, kur gyveno Algirdas, yra kariniai pajėgumai visi mūsų valstybės. Yra 10% galbūt 15 gyventojų buvo Lietuvoj. Žemaitijoje be abejo daug gyventojų kaip tuo metu Olandijai, gal tanki, dabartiniai Olandijai labai tankiai Žemaitijoje buvo apgyventojų, gyventojų kiekis turbūt buvo pats didžiausias visoje toje imperijoje Žemaitijoje būtent. Ir pamatome tą vat karinę jėgą visą, kurią Algirdas generavo, sutelkdavo ir tai sudarė turbūt apie 80-70% visų karinių pajėgumų valstybės. Tai yra intelektualiniai buvo Lietuva, o kariniai buvo Rusija. Tai yra žiniai, pramanai buvo vadinamojų Lietuvoj, kuri ne ta Lietuva, kaip mums bando įteikti Lietuvos Respublikos teritoriją, kas yra tik tai šiai dienai iš esmės etnografinė Žemaitija išlikusi, bet ta Lietuva, kuri baigėsi ties Brestu, ties Brasta ir Balstogė. Tai yra dabartinis ten Belistokas. Jo čia buvo tasai proto centras, toksai, dvasios centras. Ir kol to nesuvoks, tol tas konfliktas ir degs tarp rytų ir vakarų iš kitos pusės. Tai irgi labai svarbu suvok, kas čia įvyko. Todėl taip lietai pamažu mes nagrinėjame šitą laikotarpį. Algirdas save įvardino kaip imperatorius. Viename laiške, Bizantija, jisai įvardino save imperatorium. Tai yra sąmoningai labai aiškiai suvokdamas šito titulo, latiniško titulo, Romos imperijos titulo vaidmenį, kas iš pažodžiui impe ir ratoris. Ratoris, ratas, tai yra paruošti vežimus, o imti ir ruošti vežimus. Imperatorius lietuviškai imantis ir ruošintis. Tai būdavo nuo Cezario laikų titulas suteikiamas visiems, kas ruošdavo karinius žygius. Senatas valdydavo, bet imperatorius būdavo virš viską ir užsiminėdavo dažniausiai kariniais veiksmais, o senatui priveždavo pinigų, kurie išdalindavo, atlikdavo savotiškai ministerijos arba tarnų vaidmenį lietuviškai išverti. Tik išverti vat žodį minister iš latinų frankų kalbų visų ir gauni tarnai. Tai buvo tie tarnai, kurie tarnavo imperatoriui, kad ta valstybė plėstųsi ir augtų. Ir kai tu pradedi suprasti, su ko tu sudiri ir kaip, tada dingsta ta žodis pseudo istorija, kurio taip pat nieks nesupranta, ką tai reiškia. Kad tai reiškia nieko. Tai reiškia emblemą etiketę tokią pat kaip iPhone'as, šarpas ar dar kažkoks kitoks pavadinimas, kuris vėl yra tik tai mūsų abstrakcija. Abstraktum tai, ko nėra tikrovėje dažniausiai. Taigi, mes matome, kad per tą laikotarpį, kol buvo imperatorius Algirdas, ir kuris daugiau karinis asmuo,
ir labiau dvasininkas Kęstutis, kuris buvo toj sarmatiškoj daly, arba dar latiniškai, pasakykime, pagoniškoj Lietuvos didžiosios dalies valdytojas. Algirdas buvo krikščioniškos dalies, nebijokim pasakyti. Taip, Lietuva buvo krikščioniška tuo metu, tik tie, kad krikščionybė buvo ne katalikiškoji, o bizantiškoji krikščionybė, dar kitaip žinoma, kaip ortodoksija ar pravoslavija. Matome vieną keistą sutapimą, kai Algirdas, kai Gediminas mirė tūkstantis, Algirdas su Kęstučiu tapo valdovais pašalindami jaunutį. Ir matome, ir tai įvyko Vilniuje. Ir 1382 metais mes matome pasikartojantį veiksmą. Tas Algirdo mirtis, Kęstučio tapimas didžioji kunigaikščiumi prie Vilniaus iš esmės kartojasi tie patys įvykiai, kuriuose dalyvavo Algirdas ir su Kęstučiu beveik prieš 50 metų, kai buvo jauni, sveiki, gražūs vyrai. Ir jis vėl atsidūrė prieš tą patį dalyką. Todėl aš ir sakau, nuo Gediminų laikų, žiniams pasitraukus, panašu, kad tai buvo tam tikri dalykai paskaičiuoti toli į priekį. Keistai gali skambėti, galbūt buvo, galbūt nebuvo, bet sutapimas yra tam tikras. Taigi, kai Algirdas miršta, Kęstutis tampa valdovu, vienvaldžiu, kurį laiką Algirdas palieka savo sūnų, kuris iš esmės turėjo būti to kariškiu, o Kęstutis to dvasiškiu, tas dvasininkas. Ir jo žmona, pasižiūrėkime, yra taip pat dvasininkė, Birutė. Tai yra ta vadinamoji Vaidilutė, kuri tarnavo šventyklai. Mes susidurėm su dvasininkais. Mes susidurėm ne su šiaip savo Kęstučiu, bet su Kęstučiu dvasininku, su dvasininku šeima. Ir va čia ir yra priežastis dabar. Dabar mes kaip panagrinėsime, pamatysime, kas iš tikrųjų, pamažu, aš manau, klausytojams atsiveria aiškus, supratingas vaizdas, kas iš tikrųjų vyko ir kodėl Vytautas galiausiai, kaip praeitoj laidoje minėjau, turėjo apsistatyti totoriais. Kad aplinkui, kur Vytautas gyveno, negyveno vienas, nei vienas baltas žmogus. Mes matome, kad kai miršta Algirdas, jo gaila, kadangi rusiškoji dalis buvo Algirdo įtaka, visa didžioji senosios Rusijos, vadinamosios Kijevo Rusijos, ne, šiandien nebuvo tokios Kijevo, buvo Rusija su sostinė Kijevu. Ir buvo Aukso Orda, arba jungtinės mongolų valstijos, į kurias jie tam tikra Rusijos valstybių dalelytė, tam priklių valstybių, karininkų valstybių, kurios susidarė apie 800-osius, 900-osius, 1000-osius metus prekybinių tų demokratijų vadinamųjų. Tai Jogaila, o Algirdas galutinai apvienė ir iškėlė ant savo ženklo, ant vyties iškėlė netgi pravoslavišką į kryžių. Yra ant pirmųjų pinigėlių, grinai pravoslaviškas, ortodoksiškas kryžius, viršui ilgesnis, o pačioj trumpesnis. Ir netgi kai kur dedasi kreivas toksai. Ant jo pinigėlių, kurie būdavo tarp 1362 metų ir 1380 metų, yra būtent toksai ženklas. Ir ta ženklas yra patriarchijos ženklas. Nes Algirdas Konstantinopolį patvirtino savarankišką Lietuvos didžiosios kunigaikštystės patriarchą. Tą dvasiškį, kuris atsijungė nuo Vladimiro Suzdalės kunigaikštystės, kuri buvo tuo metu Aukso Ordos įtakoj. Tai matome, kad Algirdas turėjo rusiškąją Lietuvos viziją. Ir apie tai irgi reikia kalbėti, nes čia yra labai dideli dalykai ir netgi tą vyties kryžių matydami rusai iki pačiai dienai nervinas, nes jie iš tikrųjų mato tą Algirdo kryžių iškeltą kaip jų valdovų kryžių. Ir tai mes to nematom, bet pasąmoniai tam tikri dalykai iš karto užsifiksuoja ir yra. Čia labai ilgai apie tai kalbėti, bet aš to nepaliesiu. Labai ilgai aš apie tai nekalbėsiu, galbūt kada kitose laidose. Taigi, Algirdas turėjo lietuvišką Rusijos viziją, kur ta Lietuva, jeigu mes eisim vėl į pačią pradžią, atsiranda apie 1000-osius metus, tai yra apie 11 amžių. Mes pamatysim, kad tai yra sulietas kraštas, sulieti, sujungti. Tai yra net giršiai dienai, va, paimkim, štai paimkim, dzūkus, aukštaičius, žemaičius vadinamosius. Tai yra Lietuva, bet tai yra daugelis kraštų susijungę. Ir paimkim tos pačius litvakus,
tai yra tie patys žmonės sulieti, įjungti į kažkokį tai darinius, kuris turėjo labai aiškus ūkinius arba graikiškai ekonomiškus ir politinius siekius arba valdymo siekius. Tai ūkiniai ir ūkis ir valdymas buvo šitos valstybės tikslas ir visi, kas įsijungdavo, tapdavo savotiškais lietuviais tame darinyje. Buvo visiškai kitas suvokimas, kaip šią to lietuvio suvokimas, tai buvo kaip šią dienos Jungtinės Amerikos valstijos piliečio. Ta prasme, tai buvo vėl visiškai kitas pasaulis ir dėl to pasaulio, kadangi mes bandom įsivaizduoti šios tam tikrom siaurom prasme, mes nepakliūnami sampratą, kaip ir kas vyko tame, ir kas tai buvo per dariniai ir junginiai. Tai vat net mūsų tas senaja kalba žodis tauta, lotiniškai nation, nacio. Nacio tai yra surašytasis. Tai jeigu tave surašė iš lotinų kalbos, tai tu esi surašytasis, tai išverskim, prašau, nacija, nacionalistas, nacionalinis, iš lotinų kalbos lietuvių ir mes gausim surašytasis, įrašytasis į piliečių sąrašus. Štai kas yra lotiniškai. O mūsų kalba tai yra tauta. Tai yra dalybos to manta, to turtų, kurį tu turi. Vat Lietuva ir buvo ta tautų junginys, kuris dalinosi tam tikromis vertybėmis. Vertybėmis, kurios buvo ir dvasinės, ir ūkinės, ir visam tam reikėjo valdymui, ir tam valdymui būdavo patvirtinami tinkamiausiai žmonės, meritokratinė visuomenė, tai vadina. Ne pagal paveldėjimą, kaip praeitoje laidoje kalbėjau, įpročiai, ar ne, kurie žmonės, o žmonės, kurie įpročius, ir tai buvo labai aiškiai suvokiama toj visuomeniai. Tai būdavo atrenkami. Katalikų bažnyčia, krikščioniškai, tai buvo paveldima linija, o renkamoji buvo palikta bažnyčia, ir todėl bažnyčia turėjo protą. O šitie visi, vadinama mėlynas kraujas, bajorai turkiškai, jie neturi, ta prasme, savokos, jie atitrūkia visiškai nuo pasaulio ir gyvena, kas ant žirgo, kas ant Ferrario, kas prie litro degtinės, o kas su prie virvės prisirišęs Alpės kalnuose, kur nors laipė, tai yra vienodai. Tai mes matome, kad suvokiant buvo ta meritokratinė sistema, meritokratinis arba pagal gabumus, arba pagal atsižymėjimą valdymo tvarka buvo sugriauta ir pašalinta, įskaitant, išlaikant ją bažnyčios ribose. Šitoj visuomenėje mes matom tą tvarką išlaikytą, išlikusią ir saugomą. Tai yra, vėl mes susidūrėm su taikesnė be abejo, bet aukštesnio lygio civilizacija lotiniškai, civilitas, tai yra net nežinau, kaip mūsiškai. Man būtų gražiau skambėtų tauta. Susiturėm su tauta, kuri dalinosi pačiom svarbiausiam vertybėm ir prie tų vertybių šios dienos klausytai po 600 metų kančių, mirčių vėl grįžta pamažu. Iš tikrųjų, turim savo gražius žodžius. Jeigu nieko prieš muzikinę ir reklaminę pertraukėlę, iš karto grįšime po jos. Čia žiūri tikrovę Puls eteryje. Nedrasi tiesi į dangų delnus akmenis kietus Lašai pirmieji kryto garintais krostais lyda Matai vaikelis ana žinionė neklyda Varno juodumas, sparno dangų aptraukia masyvai Girdė iš roškusi dirba krištolo grynojo syvai Būdo po kojami žemė dygo gyvybės kelias Ateina lietus vaikeliai turėsim duonos Šaknis kalbėjo, stievas, tėvas kalbėjo lapą Žolė, žolė užkalbėta, du kart žalesnė tapo Traukiasi debesis, blūko traukiasi ašaros Baigė žemę, pasiėmė drėgmę, kad atiduotų jie vaisiais Girdėjau gandą, ateina lietus Girdėjau gandą, ateina lietus Girdėjau gandą, ateina lietus Girdėjau gandą, ateina lietus
juda dūmas vėl savo žemės. Arti tėvas išsivedė sūnų, riekia bangas, juodasas tvirto nuo rankos. Šokis mokykis jūsti žemė, žemė toliau išmokė. Motina grįžėjo dukra, mokydama austė. Antvino tėvo žodis svarbiausia dukrelė jausti. Niekas nieko nebūna, jei širdies vietoj tušė. Tamsai atvėrė save visą gyvenimą kūšės. Ažulo lygų paviršių linas baltasis. Dengia viskas sugrįžta vaikeli, jei iš tikrųjų stengias paprasta viskas. Visa kas tikra yra tavo paties šaknis, mūsų visų giriai. Žiauri tikrovė. Grįžtame toliau į Puls Eterį ir Žiauri tikrovė, toliau vėl apie Algirdą Kęstutį ir visą būtent šį laikotarpį. Jogaila Vytautą. Tai yra tas laikotarpis 1370-ieji, 1390-ieji, kuomet Algirdo Kęstučio mirtis su būtent jų mirtis, ne jų gyvenimas sudarė kitas prie, bet jų mirtis sudarė prielaidas sukurti Lietuvos Lenkijos valstybę, kuri žuvo kryžiaus karuose už popiežiaus gerbuvį, taip sakykim. Per laiką mes tą galim, nuo laiko kalno mes visą laiką galim peržvelgti tam tikrus dalykus. Taigi, Algirdui mirus, kuris matė kitokią lietuvišką Rusijos vaizdą ir tavo visa klasikinė rusiškoji kultūra vadinamoji, kultūra vėl šiaip netiktų tasai žodis, net ir literatūra, išmintis. Ta tikroji rusiško išmintis, ta netgi pravoslaviško, ortodoksiško, bizantiška buvo sukurta būtent Algirdo Gedimino Vitenio valdomoje Lietuvos didžioji kunigaikštystė ir iš ten jau bangomis rytosi į pakraščius. Vladimiro Suzdalės kunigaikštystė į Naugardą, į kitas, bet būtent tas vat ašis sukamoji pagrindinė buvo Lietuva ir tai buvo lietuviška Rusijos vizija Algirdo. Ir kai mirė Algirdas, Jogaila perėmės tą, pagrindinis jų rūpestis buvo užtikrinti Algirdo šiuo atveju santykius su aukso orda, su Čingischano palikta imperija, užtikrinti pakankamai tvirtus santykius ir kiek įmanoma daugiau valstybių taikius santykius integruoti, susigražinti atgal į tikrąją Rusiją su sostinė Kijevu, ne su sostinė Sarai mieste, sakykime, arba dar kur nors Mongolijoje ir Kinijai. Taigi, Jogaila susivienijo su Mamajumi, aukso ordos, tuo metu vienu iš konkuruojančių valdovų. Nes visą laiką ten įvykdavo tos giminystės linijos, apie aukso ordą irgi bus atskira laida. Tai Jogaila susijungė su Mamajumi, silpnindamas
Rusijos Vladimiro Suzdalės kunigaikštystę, kuri buvo, sakykime, toks forpostas, tvirtovė, aukso ordas, plėtrai į visą rytų, centrinę ir vakarų Europai. Ir ten buvo kaip tik tuo metu irgi dinastiniai karai aukso ordai. Ir Jogaila pasirinko priešininką Mamajų. Ir Kulikovo mūšyje netgi tam garsiajam 1380 berod vykusiam Jogaila dalyvavo Mamajaus pusėje. Kulikovo mūšyje, pačiam iš svarbiausių Rusijos mūšių vadinamo istorijai, lietuviai dalyvavo šitame mūšyje atvesti Jogailos, tik tie, kad jie stovėjo šalia ir žiūrėjo, kaip baigsis. Ir pasibaigė Mamajaus naikinimu ir iš esmės Maskva tuo metu, Vladimiro Suzdalės kunigaikštystė, priklausė aukso ordai. Aukso ordas Mamajus buvo vienas iš reformatorių. Ir ta reformatoriaus armija, pačios aukso ordas, buvo sunaikinta. Aukso ordas, turiu omeny, Vladimiro Suzdalės kunigaikštis, Donskojų, Dimitrijų ir kitus tenai tuo metu dalyvavusius. Tai yra trupučiuką platesnė geopolitika, trupučiuką platesnė įvykiai, negu mes įsivaizduojam. Ir Jogailos ta vizija išplėsti lietuviškąją išsipildė Kulikovo mūšė, nes nukraujavo abi pusės. Ta prasme, tas mūšis buvo naudingas nepaprastai Lietuvai. Kulikovo mūšis, iš esmės, ir mes matome, vėliau, kai mes jau kalbėjom, ką paliko Vytautas, jisai vaikų neturėjo sūnų. Buvo spėjama, kad du turėjo, tai čia kita kalba, bet jis turėjo vienintelę dukrą, kas yra istoriškai patvirtinta, ir tai yra Sofija, kuri tapo Maskvos didžiąją kunigaikštystę. Ir mes matome, kad būtent Kulikovo mūšis sudarė prielaidas, kad lietuviai iš esmės įsitvirtino dinastiškai Maskvoje. Tas irgi yra praleistas. Ir va tada įvyko ta trintis kova tarp aukso ordiškosios Maskolijos, Tatarstano, Rusijos ir tarp lietuviškosios Rusijos. Kur būtent Vytautinė, Vytauto ta dukra, Vytautas vienintelis, ką paliko mums Maskvą. Su pretenzijom į Lietuvą. Ir tas vat kryžius Jogailas, kuris pas mūsų iki pačiai dienai yra pas Vytautą, yra tiesiog kaip raudonas škuduras jaučiai, kurio mes visą laik mojuojam patys to nesuvokdami ženklų galios. Bet ženklai yra būtent raudonas škuduras pasąmoniai. Tai yra Lietuva buvo patriarchija, Lietuva buvo imperija ir tos imperijos dalis buvo Rusija. Bet kitokios. Tai vat, kai sako paslaptinga ruso dvasia, tai niekai nepaslaptinga, protas buvo sukurtas Lietuvoj, o jausmai, nuotaikos buvo kuriamos Mongolijos, Kinijos, Tatarstano įtakoj. Ir kai šito nesuvoks, tol ta nenurims valstybė. Įdomiausia tai, kad vytis kaip valstybė ženklas, netgi dar Jogailai, posėdžiaujant Krokuvai 1400-ųjų mes pamatysim Vytis su Gedimino stulpais, valstybės ženklas buvo ne Vytis su Loreino kryžium arba su Patriarchijos kryžium, bet Vytis su Gedimino stulpais. Tai irgi yra ženklas. Žalgirio mūšis net vyko su Gedimino stulpais, Vytis ir Gedimino stulpai nebuvo šitos patriarchijos jau rusiškose ženklo. Ir tas yra labai irgi įdomu, kad tą ženklą mums pakeitė. Mes turėtumėm iš vienos pusės pradėti tam tikrus dalykus kaip pat alkoholikas. Nu, vat pirmas litras samogono, kada jau čia, arba pirmas butelis adekolono trainoj, kada prasidėjo tas pirmas butelis ir kai tu atrandi, tu supranti, kodėl prasidėjo ir tu gali pradėti sveikti. Tai vat aš paliečiu tos taškus, kurie gali padėti mano supratimu energetiškai atsitiesti tiek mūsų tautai, tiek mūsų kaimynam ir tiek atpalaiduoti tą kūrybinę energiją, o ne karybinę, kurią suvokdami tiek rytų imperija, tiek vakarų išnaudoja būtent čia palaikymui karo. Labai gražus vėl, jeigu imti mūsų pusbrolių kalbą, tai karą yra bausmė. Karonė senas mūsų žodis, jo. Mes turime nebe karą kurti, mes turim kurti. Tiesiog kūrybą, išmeskim žodį karą, bet tam reikia suvokti šitos įvykius, kurie įvyko Jogailos, Vytauto, Kęstučio, Algirdo laikais.
Taigi, Jogaila susivienijo su Mamajum, silpnindamas Vladimiro Suzdalės kunigaikštystę. Kęstutis, kaip ir toliau Vytautas, palaikė Vladimiro Suzdalės savarankiškumą Maskovės, ką Vytautas ir įgyvendina. Todėl Rusija turi būti Vytauta, atkaltant kiekvieną auksinio pinigą už tai, kas įvyko. Ir šleimasi prie Lietuvos kaip savarankiškos, irgi konfederacijos, kaip savarankiškos valstybės su savo valdymo modeliais ir panašiai, kas buvo įprasta tuo meto toj konfederaciniai Lietuvoj. Vat konfederacija, jeigu išversti lietuvių kalbą, tai būtų Lietuva. Tai pagal prasme, tai ir yra Lietuva. Tai, kas sulieta, kas sujungta, tai yra Lietuva. Kaip keltas yra tas imigrantas lietuviškai. Keltis, keliauti. Jogaila pradeda keisti tėvo politiką iš karto, tai greičiausiai jo motinos Julijonos įtakoj Tverės kunigaikštystės, kuri konkuravo su Vladimiro Suzdalės, su Maskva. Kas rinks mokesčius į aukso ordą? Ar Tverė, ar Vladimiro Suzdalės kunigaikštystė, jo? Ir tai vat, buvo dvi konkuruojančios firmas, nes aukso ordą duodavo tą jarlyką, patvirtindavo kas. O toliau, ką nori daryti, svarbu mokesčius laiku išsiųsti, dar kitaip vadinamąją duoklį. Tai va, Jogaila pradeda keisti savo asmeninio tėvo, greičiausiai Julijonos, kuri buvo Tverės kunigaikštytė, įtakoje. Atsisako tęsti Algirdo politiką, atsisako tęsti Kestučio politiką, atsisako tęsti greičiausiai kitos giluminės ir dvasinės priežastis, kurias galima atrasti Bizantijos plėtroj į Rusiją, Konstantinopolio plėtroj į Rusiją ir Vatikano plėtroj į Balkanus. Tą laikotarpį mes galbūt po žiemos paliesim. Taigi, Jogaila pradeda keisti, nebenori bendrauti su Kestučiu, sudaro paliaubas iš karto su kryžiuočių ordinu ir Livonijos ordinu, kai jis tampa Algirdui mirus valdovų. Ir tai, tos paliaubas galioja tik tai Jogailos žemėms, tik tai Jogailos ortodoksiškai, pravoslaviškai daly. Tuo tarpu tai senai, sarmatiškai, pagoniškai daliai paliaubos negaliojo. Tai buvo slapta sutartis, pagal kurią, jeigu kryžiuočiai ir Livonijos ordinas puola, tai yra popiežiaus armija, jie nepadeda. Ta karinė jėga nebepadeda. Dvasinė Lietuva išliko, bet dvasinė Lietuva išliko be Vitebsko, be Vyčių miesto. Ir čia mes matome... Ta sutartis istorijoje žinoma kaip Dovidiškių sutartis, pagal kurią Jogaila pažada kryžiuoti neremti Kestučio ir taip pat pažada Žemaitiją visiškai sujungti Getiją ir atkurti pilnai ordino popiežiaus valstybės galės. Ir mes matome, kad Kestutį įspėja to jau Kestutį įspėja vienas iš sužinojo slaptą jau gavęs sutartį Štučteinas Osterodės pilies komendajantas Kestučio kūmas, kai Kestučio dukra Danutė ištekėjo už Jonuso Mazūrijos kunigaikščio, jis buvo jos krikšto tėvas, informavo praneša Kestučiui apie sudarytą slaptą Jogailo sutartį. Ir tada sūnų Vytautą išsikviečia į trakus pats Kestutis ir pasakoja, kad yra sudaryta slaptoji sutartis ir Vytautas atsisako patikėti tuo tą sutartim. Ir sutartis buvo sudaryta 10 metų. Ir labai įdomu. Yra toks Lietuvos metraštis, tai daugiau, sakykime, rusiškoj Lietuvos daly parašytas veikalas. Ir to laikotarpio būtent, Vytauto gyvenimo, kol Vytautas buvo gyvas laikotarpį. Ir to metrašio žodžiais, Jogaila ir Vytautas buvo labai susidraugavę. Tai buvo tokie du draugai, čia aš kalbu iki dar jų susipikimo po to, kai Kestutis buvo nužudytas. Bet tai buvo labai du geri draugai. Ir... Pagal tą sutartį jie buvo sutarę palikti pagal viską. Dovidiškių sutartį Kestutį nežinojo. Panašu, kad Vytautas pagal tą kroniką žinojo apie šitą sutartį.
Lietuvos metraštis nenurodo, kodėl Vytautas atsisakė netikėti Kęstučiu. Ir dabar iš tos kronikos keletą žodį. Kęstutis, tu draugauji su juo, su jo gaila. O jis sudarė prieš mumis sutartį su vokiečiais. Vytautas atsakęs, aš vis dar netikiu. Ir išvyksta į Palenkę. Ir iš Lietuvos metraščio vėl skaitau. 1381 metais spalio gale ar lapkričio pradžioje užlankiu Kęstutis pasuko į Vilnių ir be kovos užėmė miestą. Pilies rūmuose rastas slaptos sutartis. Dovidiškių sutartis. Sudarytos tarp jo gailos ir tarp, kadangi patys kryžiuočių vienas iš jo artimųjų pranešė Kęstučiai. Sutartis, kiek vėliau atvykusiam Vytautui Kęstutis prikišo. Tu manim netikėjai. Štai šios tos sutartis, kurias buvo sudarę prieš mus. Iš keturių sąmokslų dalyvių buvo pakartas Vaidila, tai buvo tarnas Algirdo. Lydos kunigaikštis ir jo gailos sesers Marijos vyras. Du kaltininkai, jo gaila su motina Julijona, kaip aš minėjau, čia ta tverės linija politinė, geopolitinė, buvo nušalinti nuo sostų. Didžioji kunigaikščių tada pasiskelbė matydamas tas sutartis ir vieninteliu Kęstutis. Ir dabar įdomiausia tai, kad 1382 metais jo gaila sutelkė savo karius armiją ir atvyksta prie Vilniaus. Ir mūšis turėjo įvykti rugpjūčio mėnesį 1382 metais, tačiau nei viena pusė nepradėjo mūšio. Tai vyko tarp Vilniaus ir Trakų maždaug, arba prie Vilniaus tik tai. Jo gailą rėmė ordinas, pagal sutartis be abejo jie tikėjosi gautą dalį Lietuvos Žemaitiją. O žemaičiai nenorėjo dalyvauti, tarpusavio žemaičiai netgi ir tai žinodami atsisakė dalyvauti, todėl mūšis ir neprasidėjo, kaip čia vienas prieš kitą mes dabar kariausime, ordinas laimės ir panašiai, turbūt tai buvo kalbama. Jo gaila matyti dviejojo mūšio pasisekimų ir todėl nepradėjo mūšį. Nors čia pagal metrašio žodžius. Tik kiek laiko praslinkus jis į Kęstučio stovyklą atsintė pasintinis, prašydamas, kad Vytautas tarpininkautų derybose. Kęstutis su Vytautu sutiko derėtis, tačiau buvo suimti ir įkalinti Krievos pilyje. Vytautas pabėgo iš įkalinimo vietos ir pasidavė ordino globai. Vytautas Kęstučio mirties kaltininku laikė jo gailą. Tas aiškiai 1384 metais sausio mėnesį sutartyje, jo sutartyje su ordinu buvo parašyta. Ir mano tėvas buvo užmuštas tų pačių pusbrolių. Tai yra, tiesiogiai Vytautas įvardina jo gailą tiesiogiai, jau net nebe tarpininku, bet pusbrolių. Taigi, mes matome, kad Krievos įkalinimo vietoje 1382 metais Vytautas pabėga, o Kęstutis yra nužudomas pusbroliu. Vytauto pusbroliu nužudomas. Ir seka Birutės mirtis, seko Vidmanto ir iš viso dar dviejų garsių Žemaitijos didikų mirtis seka iš karto. Tai yra, bet esmė tai yra tai, kad tai yra dvasininkai likę. Tas luomas, kuris žinių, sakykim, karinių žinių, kuris tarpininkavo tarp žinių ir tarp visų, sakykim, vaišijų, kšatrijų, pramanų atstovai Lietuvai. Tai buvo visi išžudyti jo gailos, už ko stovi Julijona su tverės geopolitika. Ir mes matome, kad Vytautas dingsta, pabėga. Ir vienas iš keiščiausių dalykų, tai tu įvardinai savo tėvo žmogžudžius, visi tai žino. Sakykime, kad tai yra taip ir taip. Bet keišiausia tai, kad dabar aš perskaitysiu vadinamąją Astravo sutartis Mozūryje tarp Vytauto ir Jogailos 1392 metais. Rūpjūčio mėnesį, tai yra tom pačiom dienom, kai buvo nužudytas jo tėvas, įvyksta taiko sutartis Astrave tarp Vytauto ir Jogailos. Pagal kurią Jogaila, nes Jogaila jau tapo Lietuvos vienvaldžių karaliumi. Čia matome, kad savo raštu dovanojo Vytautui ir jo šalininkams nusikaltimus reikalavo ištikimybės ir davė valdyti Trakus, Gardino, Lusko miestų su jų žemėmis, Lenkijos karaliaus ir karalystės vardu. Vytautas pažadėjo nebeieškoti daugiau kito vadovo, remti Jogailą savo kariuomenę, ginklais ir turtu, kovot su visais abiejų pusių priešais.
Vytauto žmona Ona irgi užtikrino Jogailą, kad jos vyras ištesė savo priesaiką būti jam ištikimas. Po savo raštais Vytautas pasirašė Lietuvos didžiojų kunigaikščių, o jo žmona Ona Lietuvos kunigaikštienė. Jogaila titulavosi Lenkijos karalium ir vyriausiai Lietuvos kunigaikščių vyriausiai. Vytautas gavo Lietuvą, Jogailos vietininko teisėmis pakeitęs jo brolis Skirgaila. Ką mes matom ir nuo to laiko, nuo 1300, mes matom du geriausius draugus. Taigi, pagal viską panašu, kad Vytautas asmeniškai dalyvavo savo tėvo nužudinį. Ir todėl reikėjo įvesti krikščionybę, nes tai buvo vienintelė apsauga. Na, iš tikrųjų, įdomus faktai, kaip būtų, sakau, moksleivius ar kažkur nemoko. Turbūt reikia ilgiau pasiknaisyti vidų, bet... Todėl tie totoriai, dabar karaimai, suprantame, viskas susidėlioja. Turbūt aišku, kodėl jį turėjo saugoti, nes bet kuris vietinis gyventojas tėvo žudiką būtų paklojęs. Na, bet būtent, viskas ir susidėlioja. Jo, ir toliau kalbėsime apie Algirdą, Kęstutį, kitose laidose, o turbūt Vytauto Jogailos tema, taip sakykime, jau pakankamai išsemta apie du geriausius draugus, kurie paklojo visą Lietuvą į kraujo klaną. Aha, kaip be būtų, na, žiauri tikrovė. Žiauri tikrovė, čia yra žiauri ir aš taip tikiuos, kad klausytojai vieną gražią dieną pasakys laikas, kur tikrovė kita. Kągi, šiandien tiek, ačiū tau, Aivarai, iš tikrųjų, susigirdėsime dar kitą penktadienį, geros jums dienos likusios, iki. Iki. Per kalnus saulė ritasi, kaip amžinas ugniakuris, ugnim viršūnės užkuria, žiedais plačiai pasiberia, sniegais dainuoja spindinčiais, ledais dainuoja skambančiais, ir rodos nėra spindulio, kuris kristų tylėdamas, ir rodos nėra atgarsio, kuris gimtų nemylimas. Ir aš, iš kalno modamas pasauliui šiam dainuojančiam, lenkiuos į žemę žydinčią, glaudžiuos prie jos garuojančios, ir kažkas toli aidija, ir kažkas vėjų skambina, širdis pati kurenasi, daina pati dainuojasi. Radio stotis Pulsas.